miršta. Va. Nežinau, gal pavargęs po mokinių darbų, nežinau. Frontals. Saukim. Vieno štai. Frontalas. Saukim. Spredinam. Išėjai kambario pabaigą. Sopinus. Nu jau, jis ten labai įdomi nustempė šedausai. Nu tai... Susilečiau. Tempia. Nes nervok šio maelio vaikai ryžykiams. Išnešat bombas. Baisu. Dodžinam shadow. Bėgat po bombos, važiuoju dipsakos. Slopinam. Swap, laukiam draugų, pasispredinam miškį. Nesusilėsti be reikalo. Okay. Frontalas. Saukinat. Frontalas. Saukinat. To pasispredinam. Biškį spredinam. Okay. Išnešam bombas. Vienas likoli poplė. Nu gerai, nenumirėm. Bent jau. Bet negerai. Shadow su dot shadow. Negerai. Buvo labai riski čia. 4 procentų. Neslopinsim. Ne, ne, neslopinsim. Neslopinam. Ne, neslopinsim. Ne. Pasispręd, spręd. Jas iš karto naudosiu beaconą. Nu tai tada tu tau tik. Gerai. Pirmas pradėk. Tu turi pumping. Priekinės tau. Bombas išnešam. Spread visi, spread. Saukinat. Dešiniai du. Sauk. Dodžinam. Tai bus mentas. Kartą nesaukis. Saukinam visi. Manaro. Gerai, tiek oras. Saukinam ir bėgam. Nusivalykit, kažkas dar čia turi debuffus. Taigi antrą užmes ir mėgsit insta. Dėk ir biškį kraštą, nors aš tau tai suvaginu. Išnešat bombas, visi spread. Geriau dipsą propiskit, negu šalia kitos stovėkit. Saukinam. Gerai, iš vieną paimu. Gale vieną dešiniai. Atsargiai šalia manęs nebūkit. Targi frontalas. Saukinam. Janai, nusivalyk. Stovė su to šūdu. Bėgam. Pašautis. Bombas įnešam. Spread. Saukinam. Galia kariai. Atkačiat. Ai, gerai. Nu, ble, net. Ne, gerai. Aš šalia. Ko nervuojas?
Tokia blem panika sukelia. Nu blem boži. Išbėgom, išbėgom. Tai nebesinori vaipinti šiandien. Pašautingit kažkas. Taip, faktas. Tiesiog česos tas, kur nieko nepasako, du garsus išleidžia, bet tipo vaisiai pasidaro. Na ir L. Jo. Ir kitankas pasakyti, ne, tai ne, tai kad pasakytų, žinai, kas nors išnešat bombos, pasispredinat. Ar jie saukins ar nesaukins? Ne, tai jie privalo saukins, nes tu spanti, kai tu nubėgi, žinai. Spred. Pataukintis. Ne, suprantu. Ne, all good viskas tik tais. Čia šalia manęs ir atsargiai. Va. Nu taip, ble.